Gerbiami Lietuvos Respublikos Seimo nariai, gerbiamas merė, svečiai, Raseinių krašto gyventojai, leisite šventę pradėti šiais žodžiais. Ištrūkti iš motinos rankų, persiristi per slengstį, sugrįžti atgal, lygas nematomas vedžiotų, prilaikytų. Tai namai. Girdi kalbančius, tarsi pirmuosius žodžius ir jau glaudiesi prie savo tautos. Pats to nepajausdamas, palengva perimi jos papročius, tradicijas. Imi pažinti istoriją. Suvoki esąs žemėje, kuri turi savo vardą ir kuri yra tėvų žemė. Ta pačia kalba kalbantiems, ta pačia istorija turintiems. Sveikinu Jūs su valstybės Lietuvos karaliaus Mindaugo karūnavimo diena. Kviečiu kartu su visais pasaulio lietuviais sugiedoti tautišką giesmę. Сама грешу.